Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Iš paukščio skrydžio ir čia jau greitai VCF LKL čempionato rungtynės tarp Šiaulių ir Kėdainių Nevėžio Optibet. Buvo stipresni Vaitkus, šiaulietis, buvęs Šiaulių komandos krepšininkas. Ir čia trys taškai, Šonas Moknylas. Tikina proga, Nevėžio Optibet, puolimo lyderis. Gera paveltos užtvaras, susikuria žmonių pranašumas ir du taškai iš pakrepšio. Dorpas labai moka riba, po driblingo Moknylas. Pro šalį, kamuolį nusiema svečiai. Pavelka drąsiai, tenais meta Moknylas ir pataiko iš karto iš toli. Geras rankas demonstruoja, beveik pagavo kamuolį. Čia atsiprašau, Torpas. Du taškai nukražome nuo lentos. Stebuklingas metimas. Nugarai, krepšis Sankevičius, koks gražus darbas, du taškai su pražanga. Gera manimas Sankevičius. Gera užtvara. Gražiai suvaikšto kamuolys, visiškai laisvas Vaitkus, sugriuvusi tenai Šiaulių komandą. Ir pagerėjo gynyba. Žinai, gynyba nėra kažkokia stebuklai, kūryba, tai yra noro reikalas, šį kartą to noro pritrūksta Šiauliams. Kurkas į baudos aikštelę, Mineikis, daug erdvės, taiklus pritaškis. Mes iš nugaras atbėgančiam Mineikiui būtų tarp kojų padavęs kaip koks Andrew Bogutas. Būtų tenais, turbūt taiklus tritaškis šio koro. Jie pataiko, nesėkmė ištinka polėje. Ir 2+1. Dabar jau gali savo raumenis demonstruo Šakilas Kipas, geroji nuotaika. Vaitkus su kamuoliu. Ir staigiai meta ir pataiko Šakilas Kipas. Pelno, ne pelno, kad abi baudas pramestų Stankevičius įti retos atvejais. Ir dabar bando reabilituoti, smeta į toli ir pataiko. Du geriau nei tai. Netrukus ilgoji pertrauko Vaitkus. Lygina rezultatą. Nepavyksta nieko išgimdyti. Čia improvizacija ir Vanderplasas. Du taškai tarp. Apačioje Pavelka su mažu žmogumi. Tenais remi buvo. Reikia būti atsargiam Pavelkui. Pavelkai nepasimt penktos pražangos. Čia Vanderplasas. Vanderplasas geras. Pavel taiko stepautą šiauliečiai gynyboje. Kaip Vaitkus lengvai prasiveržė pro Baslyką. Reimi dilėjo pirmoje. Greičiai geresnis išpildymas, tada yra daug naudos. O, Barkas suklydo, paskui atėmė kamuolį iš Vaitkaus ir ataka baigė pusę. Šiandien rezultatyvus. Niekas nepasaugo ten Stankevičiaus, visiškai laisvus po krepšiu, du taškai su pražanga. Sikviečio koro. Meta atšokęs Reimi, metimas yra tikslus. Barkas be reikalo bandė perimti kamuolį. Čia užtvara Paulius, gauna kamuolį. Geras perdavimas Stankevičiui, jo metimas yra tikslus. Ir dar pražanga nepataiko, tačiau kamuolį nenusiema šiauliečiai ir iš Vaitkaus. Barkas atima kamuolį ir pabėgęs pelno du taškus iš eilutės. Nereikia skubotų, forsuotų ir neparuoštų sprendimų. Danusevičius, trys taškai. Kokio svarbumo. Tai kitų užtvarą, nežinau, ar tai teisingiausias sprendimas. Čia Watermanas gauna stogą. Danusevičius blokuoja Watermaną. Oi, papa, Moknylas pasivėja. Pasvalio pieno žvaigždės pagal laimėjimų skaičių. Dabar abi komandos turi 5 pergalės ir 13 pralaimėjimų.